Šiandien keliaujame į Bauskę. Pažintinė kelionė į Latvijos miestą Bauskę. Tai tarsi kelionė laiku, kur susipina istorija, kultūra ir ramus mažo miestelio žavesys. Bauskė įsikūrusi vos keliasdešimt kilometrų nuo Lietuvos sienos. Taigi šiandien tikrai puikia diena, praktiškai rugpjūčio pabaiga, tačiau diena graži, saulėta, mes atvykome į Bauskę ir ketiname aplankyti, apžiūrėti šį tikrai istorinį ir pakankamai seną Latvijos miestą. Bauskė arba latviškai Bauska yra miestas nutolęs nuo Rygos maždaug 70 km ir tik apie 20 km nuo Lietuvos sienos. Tai galima sakyti yra mūsų toks kaimyninis miestas. Kaip tik už manęs matome Bauskės pilį, kuri yra išlikusi, tikrai įdomi istorinė pilis, Livonijos ordino pilis, pastatyta maždaug 15 amžiuje. Ir istoriniai šaltiniai byloja, kad Bauskė išties yra sena gyvenvietė. Archeologiniai šaltiniai liudija, kad čia jau gyventa prieš 3500 metų. Ir tai yra Žiemgalos regionas, būtent Žiemgala Latvijoje. Ir tikrai puikus, įdomus miestas. Ir čia susilieja būtent yra santaka dviejų upių, tai yra Mūšos ir Nemunėlio. Šios upės beje taip pat yra Lietuvos upės. Ir būtent čia šitoje santakos vietoje ir buvo pastatyta ši pilis. Ir abi upės, Mūša ir Nemunėlis, susilieja ir įteka į Lielupę, Latvijos upę Lielupę. Taip kad pats miestas taip pat be abejo įdomus. Žinoma, itin nukentėjo per Antrąjį pasaulinį karą. Čia vyko gana intensyvūs mūšiai maždaug keletą mėnesių. Vėliau miestas be abejo buvo vienaip ar kitaip atstatytas. Ir šiuo metu tikrai yra pakankamai įdomus, puikus Latvijos miestas, galima sakyti pasienio miestas, nes kaip visada apžiūrėsime, papasakosime, pasivaikščiosime ir tikimės pamatyti daug įdomių dalykų. Taigi įvažiuojame į miestą ir pasukame Rygos link. Šis kelias iš esmės kerta visą miestą. Ir svarbu taip pat pasakyti, kad Bauskė yra tarsi vartai į Kuržemės regioną, garsėjantį pilimis, senosiamis dvarvietėmis ir tradicijomis. Pravažiuojame tiltu per Memelės upę. Memelės upė yra maždaug 91 km ilgio upė, tekanti šiaurės rytų Lietuvoje ir pietų Latvijoje. Apžiūrime paminklą Bauskės gynėjams. Paminklas buvo atidengtas 2012 metais. Jis yra maždaug 2 metrų aukščio obeliskas. Užrašas skelbia Bauskės gynėjams nuo antrosios sovietinės okupacijos 1944 m. Liepos 28 rugsėjo 14 d. O žemiau yra užrašas Latvija turi būti Latvijos valstybė. Citata iš paskutinio Latvijos prezidento Karlo Ulmanio kalbos. Bauskės pilis yra tipiška Livonijos laikų pilis su įtvirtinimais. Bauskės pilies ansamblį sudaro dvi dalis.
būtent senoji dalis, tai Livonijos ordino pilis, statyta 15 amžiaus viduryje, tačiau iš jos iki mūsų dienų išliko tik griuvėsiai. Jaunesnė pilies ansamblio dalis yra Kuršo hercogų Ketlerių rezidencija, statyta 16 amžiaus pabaigoje. Pilyje lankėmės anksčiau šių metų pradžioje, yra parengtas išsamus video apie šią įdomią ir reikšmingą pilį. Miestas įsikūręs prie upių Mūšos ir Nemunėlio santakos, kaip jau minėjome, kurios suformuoja Lielupės upę ir yra Bauskės savivaldybės centras. Gyventojų skaičius apie 10 000. Bauskėje, žinoma, gyvena daugiausia latvių, tačiau taip pat yra reikšminga lietuvių ir kitų tautybių bendruomenė. Kairėje pusėje kaip tik matome gimnazijos pastatą. Nuo 1951 metų čia veikė Bauskės pirmoji vidurinė mokykla, kuri vėliau tapo Bauskės valstybinė gimnazija. Apžiūrime taip pat stačiatikių cerkvę, tai Šventojo Jurgio bažnyčia, stačiatikių cerkvė Bauskėje. 1878 metais buvo patvirtintas bažnyčios projektas, o 1881 bažnyčios pastato statyba buvo baigta. Jį suprojektavo žymus Latvijos architektas Janis Friedrichs Baumanis, kuris rusifikacijos laikotarpiu, kai carinė valdžia propagavo stačiatikių tikėjimą, suprojektavo daugiau nei 20 stačiatikių cerkvių. Istoriškai Bauskė minima nuo 15 amžiaus vidurio, kai čia buvo pastatyta Livonijos ordino pilis, kuri ilgam tapo svarbiu įtvirtinimu regione. Miesto teisės suteiktos 1609 metais. Karalius Friedrichas Bauskei padovanojo antspaudą, o 1615 metais mieste buvo pastatyta rotušė. Bauskės senamiestis susiformavo 17–19 amžiuje, išlaikydamas taisyklingą gatvių planą ir 1–2 aukštų pastatus. Einame link rotušės. Būtent Bauskės rotušė yra vienas iš svarbiausių ir istoriškai reikšmingų miesto pastatų, įsikūręs senamiesčio centre, rotušės aikštėje. Rotušės statyba prasidėjo 17 amžiaus pradžioje. Būtent rotušės rūsyje buvo saugomas vynas, pirmajame aukšte įrengti tarnautojų butai ir miesto svarstyklės, o antrajame aukšte posėdžių salė ir magistrato kabinetai. Svarbių įvykių pranešimams miestiečiams tarnavo bokšto varpas. Iki 1740 metų ši rotušė buvo didžiausia Kuržemės ir Žiemgalos hercogystėse ir viena iš didžiausių Latvijoje. XIX amžiaus antroje pusėje dėl finansinių sunkumų rotušės bokštas buvo nugriautas 1852 metais, o 1871 nugriautas ir antrasis pastato aukštas. Likusi pastato dalis buvo perstatyta ir nuomojama parduotuvėms.
2012 metais Rotušės pastatas buvo restauruotas ir šiandien jame įsikūręs Bauskės turizmo informacijos centras, taip pat yra ekspozicija Sverk ir matuok. Antrajame aukšte organizuojamos ekskursijos ir vykdomos santuokų ceremonijos. Žinoma, Bauskės Rotušė ne tik svarbus istorinis ir architektūrinis objektas, bet ir aktyvus miesto kultūros bei turizmo centras. Bauskės senamiestis taip pat yra istorinė miesto dalis, susiformavusi XVI amžiaus pabaigoje ir išlaikiusi savo unikalią miesto planavimo struktūrą. Senamiestis yra žinoma valstybės saugomas paminklas, jame išsaugotos taisyklingos miesto gatvės, būtent dvi pagrindinės gatvės eina lygiagrečiai upė, o centrinė dalis buvo svarbi prekybos zona. Čia vyrauja XIX–XX amžiaus urbanistinė architektūra, būtent 1–2 aukštų gyvenamieji ir komerciniai pastatai, daugiausia buvusių pirklių ir amatininkų namai. Aplankant senamiestį galima pajusti tradicinės Latvijos provincijos miestelio dvasią, pasivaikščioti siauromis gatvelėmis, aplankyti autentiškus pirklių namus, jaukias kavinukes ir vietinius turgelius su latviškais produktais. Žinoma, užsukame ir į liuteronų bažnyčią. Tai Bauskės Šventosios dvasios liuteronų bažnyčia yra seniausias ir svarbiausias religinis pastatas mieste, pastatytas 1591–94 metais vokiečių parapijai. Iš pradžių bažnyčia stovėjo be bokšto, kuris buvo pastatytas tik 1614 metais. Bažnyčios viduje yra autentiški 17–18 amžiaus interjero elementai, įskaitant altorių, sakyklą ir vargonus, kurie yra vieni gražiausių visoje Žiemgaloje. Bažnyčia yra ryškus Bauskės senamiesčio akcentas. Reikia pasakyti, kad Bauskėje yra ir aktyvi lietuvių bendruomenė, kurios istorija siekia senus laikus, kai pro miestą Šiaurės Lietuvos ūkininkai veždavo prekes į Rygą. 1997 metais, pavyzdžiui, Bauskėje lietuviai sudarė apie 6% miesto gyventojų. Aplankome ir Romos katalikų bažnyčią. Būtent dabartinė Mūrinė bažnyčia buvo statoma tuo rūpinantis kunigu Aleksandrui Milevskiui, kuris 1861 metais paskirtas dirbo vikaru Skaistkalnėje. Skardinėje vėtrangėje yra išgręžti bažnyčios pašventinimo metai, būtent 1865. Bažnyčios interjeras įrengtas XIX amžiaus antroje pusėje, 1901 metais ji buvo išplėsta, o 2009 metais buvo atlikta bažnyčios rekonstrukcija. Bažnyčia taip pat supa metalinė tvara, aptvertas gražus puikus sodas,
prie Dievo namų yra didelė klebonija. Tikinčiųjų bendruomenė priklauso Romos katalikų Rygos metropolijos Jelgavos diecezijai. Žinoma, Bauskės katalikų bažnyčia yra kur kas jaunesnė nei Šventosios dvasios liuteronų bažnyčia, tačiau taip pat svarbi miesto religinio gyvenimo vieta. Jie aptarnauja miestiečius, katalikus ir yra išlaikiusi autentišką XIX amžiaus dvasinę architektūrą. Miestelėje taip pat yra gamtos takas, jis prasideda Senamiestyje, kairiajame Nemelės arba Nemunėlio, sakome, upės krante, netoli Dambijos ir Rupniecibas gatvių sankryžos ir tęsiasi palei upę. Takas baigėsi susiliejimo vietoje, kur Muša ir Nemunėlis susijungia ir sudaro didžiąją Lielupės upę, vietinių vadinama Kirbaksala. Ši vieta yra ypač graži, dažnai lankoma turistų, nes atsiveria vaizdingas upių santakos peizažas. Apžiūrime Petrojo I akmenį, tai yra didelis granitinis akmuo Bauskėje, kuris apipintas įvairiomis legendomis ir įvairiais pasakojimais. Praktiškai apėjome visą senamiestį ratu. Toliau aplankysime Laisvės paminklą. Būtent Bauskėje yra Laisvės paminklas, skirtas visų kareivių, krytusių Latvijos kovose už laisvę atminimui. Šis paminklas simbolizuoja pagerbimą tiems, kurie žuvo ginant Latviją, ypač kovose per Latvijos nepriklausomybės karus. Paminklo planavimas prasidėjo 1923 metais ir jis yra svarbi atminimo vieta Bauskės miestui ir žinoma jo aplinkai. Paminkle iškalti 4 krytusių kareivių vardai ir pavardės. Vienoje pusėje įrašytas tekstas krytusiems už Latvijos laisvę 1915-20 metais, o kitoje pusėje yra žodžiai tik tas yra didis, kuris gali už kitus mirti. Per Mušos upę yra reikšmingas tiltas, kuris istoriniu požiūriu keitėsi ir buvo atnaujinamas. Pirmasis tiltas per Mušą Bauskėje buvo medinis ir pastatytas 1888 metais ant akmeninių atramų. Važiuojame link kito miesto galo, būtent čia yra automobilių muziejus. Muziejus yra Rygos automobilių muziejaus filialas. Ir muziejuje maždaug 400 kvadratinių metrų plote eksponuojama apie 30 įvairios technikos vienetų, atspindinčių Latvijos ir pasaulio automobilizacijos istoriją 20-ajame amžiuje. Antrajame parodų salės aukšte taip pat yra įrengta pramogų vieta šeimoms, kurioje galima užsiimti įvairia veikla, skirta tiek dideliems, tiek mažiems lankytojams. Taip pat čia vyksta teminės mugės, galima išsinuomoti konferencijų salę, ir taip pat yra įvairių interaktyvių veiklų. Šiame muziejuje lankėmės anksčiau ir jį išsamiai apžiūrėjome. Taip pat yra išsamus video reportažas apie šį muziejų.
Važiuojame toliau Saulės sodo link. Būtent tai yra maža aikštė tarp Rygos, Plūdonio, Saulės ir Kalėjų gatvių. Saugo 1573 metais pastatytos latvių bendruomenės Švenčiausios Trejybės bažnyčios atminimą. 17 amžiuje keliautojai lengvai atpažindavo Bauskės siluetą su 3 būdingais bokštais, žvelgiančiais į miestą ir matomais iš tolo – Švenčiausios Trejybės bažnyčios, Rotušės ir Šventosios Dvasios bažnyčios bokštais. Būtent šioje aikštėje 2016 metais buvo pastatytas paminklas poetui Plūdoniui. Jį sukūrė skulptorius Girtas Burvis. Paminklas sukurtas kaip knygos puslapis, iš kurio tarsi iškyla poeto figūra. Ir į saulėtą tolį išskrenda gulbės. Taip pat įrašyti poeto žodžiai. Taip pat trumpam stabtelime prie kitos mokyklos, tai Bauskės antroji vidurinė mokykla. 2009 metų spalį atšventė 65-asias metinės. Nuo 2008 metų mokykla tapo daugiafunkciniu švietimo centru ir ji buvo viena iš pirmųjų Latvijoje pradėjusi siūlyti mokymą latvių kalba, nors ilgą laiką dėstė ir rusų kalba bei turėjo dvikalbę sistemą. Nuo 2011 metų mokymas vyksta tik latvių kalba. 2019-2020 mokslo metais mokykloje mokėsi apie 600 moksleivių. Pravažiuojame, žinoma, ir pro kitus miesto rajonus, užsukame ir į autobusų stotį. Svarbu pažymėti, kad stotis veikia kaip pagrindinis rajono susisiekimo centras. Iš jos vyksta tarpmiestiniai ir tarptautiniai autobusų maršrutai, skaitant reisus į Rygą ir, žinoma, Lietuvos miestus, tokius kaip Vilnius ar Panevėžys. Trumpam apsilankome ir miesto turguje. Koksgi miestas be turgaus? Reikia pasakyti, kad be nuolatinio miesto turgaus Bauskėje organizuojami specialūs turgus bei mugės, pavyzdžiui, vidurvasario turgus, kuris sutraukia daug lankytojų ir pasižymi gausia prekių įvairovę bei šventinę atmosferą. Bauskėje taip pat yra pėsčiųjų tiltas per Mūšos upę, kuris yra svarbus miesto susisiekimo ir turizmo objektas. Šis tiltas yra apie 125 metrus ilgio ir buvo pastatytas prieš maždaug 20 metų. Tačiau 2023 metais buvo pastatytas naujas modernus pėsčiųjų tiltas, kuris yra platesnis ir patogesnis naudoti. Tilto plotis tarp atramų yra apie 1,65 metro, o jis jungia miesto dalis per upę, leidžiant žmonėms saugiai ir patogiai pereiti per upę. Čia taip pat matome, kad ant Memelės upės kranto, netoli pėsčiųjų tilto Rygos gatvėje, yra įrengtas toks įdomus objektas, būtent juodas gaidys baloje. Žinoma, visai įdomu pereiti tokiu įdomiu tiltu ir pasigrožėti taip pat miesto panorama.
Taigi Bauskė yra istorinė Žiemgalos regiono sostinė Latvijoje, įsikūrusi prie dviejų upių – Mūšos ir Nemunėlio arba Memelės santakos, už maždaug 70 km nuo Rygos ir vos 20 km nuo Lietuvos sienos. Žmonių buvimas šiame regione dokumentuojamas jau prieš maždaug 3500 metų, o pirmieji rašytiniai šaltiniai apie Bauskę siekia 15 amžių, kai Livonijos ordinas pastatė čia karinės paskirties pilį. Bauskė pasižymi daugiatautę bendruomenę. Šiandien čia gyvena apie 10 000 gyventojų. Miesto gyvenimą daro turtingų ir įvairialypių vietinės kultūros renginiai, turizmas bei gamtos grožis aplink upių santaką. Bauskė tai mažas, bet ypatingas miestas Latvijos pietuose. Miestas yra tarsi tiltas tarp dviejų tautų ir laikmečių. Čia galima pajusti lietuvių ir latvių istorinius ryšius, atrasti architektūros lobius ir ne tik. Aplankykite Bauskę, nes čia istorija ir gamta susitinka taip arti, kad kiekvienas žingsnis tampa nauju atradimu.